Sveiki, gyvi visi. Labas, Benediktai. Benai, gal norite prisėsti ar norite pastovėti? Na, aš pastovėsiu, ką jau čia. Mes prisėsim. Rolai, ateik pas mus. Ne, na kaip čia dabar? Jūs žmonės amžiui, pabūkit. Kaip jūs čia leidžiat laiką? Radistai, išradistai geri. Direktorė kieta. Liuks. Benediktai, mes norime šiek tiek uždavinėti klausimus ir būsime savotiška jungtis tarp čia esančių žmonių ir su mumis. Ir pradėkime tada mūsų, galima sakyti, 20 minučių diskusiją. Taip. Ir mes turim perduoti klausimą Gabijai. Taip, nes Gabija turi klausimą. Gabija turi klausimą apie tai, ar gali gyvenimas būti kaip nuotykis. Tai pirmą kartą mano gyvenime aš turiu 3 moderatorius. Čia paskui man paklausė dar klausimą, aš tokią įžangą trumpą padarysiu, gerai, jeigu galima. Gerai. Nes esu ne vieną kartą turėjęs stiprių avarijų ir būna, kad pamirštu, ką manęs klausia. Tai taip atsitinka. Tai vairuokit atsargiai. Va, tai ką aš norėjau papasakoti. Tai va, tai 3 moderatoriai. Ir šiaip gyvenime gaunasi taip, kad kada tu turi diskusiją, arba kaip ir lenktynėse, jeigu lenktynininkas važiuoja labai greitai, jis yra geras. Jeigu kažkas atsitinka ne taip, tai būna kaltas šturmanas arba technikai padaro klaidą. Tai jeigu mes turėsim gerą diskusiją, jūs turėt gerą pašnekovą, jeigu nebusite tikri, tai žinokit, čia yra moderatorių kaltė. Tai va, taip kad... Mes pilnai prisėmam šitą atsakomybę. Gerai, jokauju. Tai va, tai aš tai manau, kad gyvenimas iš principo yra nuotykis, jeigu jūs apie tai. Čia yra tik tai požiūrio klausimas, žiūrint, kokį tu jį padarai. Tai aš savo gyvenime... Buvo gegužės pirma darbo diena, ar ne? Ta prasme, tarptautinė darbo diena turbūt vadinosi. Ir tą dieną žmonės nedirbo, tai buvo laisvadienis. Ir man buvo labai keista, nes kaip tu turi nemėgti savo darbo, jeigu tu tą dieną nedirbi? Čia man asmeniškai buvo labai keista. Tai va, bet aš savo gyvenime, kai žmonės klausia, ką tu dirbi, aš sakau, aš šiaip nedirbu. Ta prasme, aš visas 24 valandas per parą ir visas 7 dienas per savaitę ir visas 356 ar kiek ten tų dienų yra metuose, aš gyvenu savo gyvenimą ir tiek žinių. Tai aš manau, kad jisai yra iš principo nuotykis, bet tęsiam. Taip. Čia visai taip kaip aš irgi galvoju lygiai taip pat, kad aš nedirbu, o gyvenu ir ta, ką veikiu, yra iš tikrųjų pas geriausias nuotykis. Taip, tai žinokit, kad darbas yra darbininkams, o jūs galite tiesiog gyventi savo gyvenimą ir turėti labai įdomią veiklą. Kai kas tai galėtų vadinti darbu, bet iš principo tai yra įdomi veikla. Benediktai, bet iš kur pas tai ateina veiklos? Tu jas pats susigalvoji, ar tau jas pasiūlo? Šiaip, mano gyvenime niekada nieko nepradėjau daryti dėl pinigų. Vat niekada taip nebuvo, bet buvo kažkokių svajonių, kurias aš norėjau gyvendinti. Buvo pakankamai nemažai ambicijų tam tikrais atvejais. Pavyzdžiui, mes organizuojam velo maratoną. Turbūt jūs esate girdėti, yra didžiausias dviračių renginys ne tik Lietuvoje, bet ir Baltijos valstybėse. Ir rugpjūčio 20 dieną, jeigu jūs turėsite laiko, atvykite, praleisim gerai laiką, mes uždarom praktiškai visą Vilnių. Ir velo maratonas bus 8 kartą. Tai jau tikrai krūvą metų mes jį organizuojam ir prieš kokių 9 metų. Aš vieną rytą maudžiuosi duše ir man gimė mintis, kodėl nėra Lietuvoje masinių sporto renginių. Tuo metu pradėjau domėtis, kokie tie renginiai yra. Tai pas didžiausias buvo Vilnius Challenge, man atrodo. Tai jau naujos kartos renginys, kuris turi 800 dalyvių. Kai aš žinau New Yorko maratono, Berlyno maratoną, kur yra 50 ar 100 tūkstančių dalyvių, tai 600 ar 800 atrodo mažok. Ir aš tada pradėjau klausti nuomonę žmonių, kurių nuomonė svarbi. Tokių žmonių nėra daug, bet visgi yra keletas. Ir jie sako, žinai, Benediktai, mes neturim tradicijų. Sakau, gerai, tvarkoj, tai imkim ir kurkim. Žiūrėkit, Latvija, Estija turi renginius, kurie turi bent 10 tūkstančių dalyvių, o mes tokių neturim. Nu, sako, žinai, bet jie jau prieš 10 metų ar ten prieš 20 metų pradėjo organizuoti, čia labai sunku sukurti ir visa kita. Tada mes nusispjovėm, nes aš nei dviratininkas, didelis nei ką, bet mes organizavom pirmąjį velo maratoną ir pirmasis velo maratonas buvo 2,4 tūkstančiai dalyvių. Tai yra 3 kartus daugiau negu bet kada iki tol Lietuvoje. Antrasis buvo 3,6 tūkstančio, bet labai lėjo lietus, nu, tai natūralu, mes nuo oro esam priklausomi, o trečiasis jau buvo 7,8 tūkstančio. Kitaip tariant, samprata, masinis sporto renginys, tik per 3 metus mes pakeitėm 10 kartų. Viskas mūsų rankose iš principo, tik tai tu pasirinkai, arba tu virki ir sakai, kad viskas blogai, arba eini ir keliauji ir padarai.
Benediktai, ką tu galėtum patarti, pavyzdžiui, jaunam žmogui, kuris, na, tarkim, yra iš mažo provincijos miestelio, daug svajoja, bet turi tam tikrų baimių. Tarkim, nežino savo ateities, nežino, ką jis nori studijuoti, galbūt kažką nori, bet va tokia nežinia. Tokia pastovi atrodo ateities nežinia, ką toliau aš darysiu. Ką tu galėtum pasakyti tokiam jaunam žmogui? Na, du dalykai. Vat yra toksai gyvūnas kaip kamanė. Turbūt žinot, vabzdys. Tai va, tai kamanė pagal fizikos dėsnius skristi negali. Bet jis to nežino. Ir skrenda. Tai va, tai jeigu tu žinai, kad tu kažko negali, tai tu tikrai negali. Ta prasme, čia jau vienareikšmė. Tai tokiu atveju, iš principo, yra tik tai požiūrio klausimas. Toliau kitą dalyką, kurį galėčiau pasakyti ir tikrai kuo galėčiau pasitarti. Šiaip aš savo gyvenime, na, automobilių sportas yra trečiasis mano sportas. Jisai jau 20 metų tęsiasi, bet prieš tai aš 7 metus sportavau orientacinį sportą, tai čia mokykloje. Rimtai, jūs čia turim orientacininkų, jas. Su žemėlapiu bėgioji per miškus, tai sveikinam. 7 metus buvo dziudo, tai rytų kovos menai. Ir tuomet treneris man sakydavo, kad meistrų tampama yra 10 000 valandų taisyklė. Ir tuomet aš ją girdėjau, bet aš nesupratau jos. Tai čia, vat, nuo čia, žinokite, įsiklausykit, čia yra esmė. Jeigu jūs norite turėti įdomų orų ir labai spalvingą gyvenimą, jūs privalote tapti savo srities specialistais. Kuo siauresnės srities, tuo geriau. Kokia sritis, jokio skirtumo. Ta prasme, aš negituoju būti lenktynininku, negituoju būti didžėjim, negituoju būti vadovu, ta prasme, galima būti ir duonkepiu, ir santechniku, blogos profesijos tikrai nėra. Tai va, tai kada tu nuo širdžiai pradedi domėtis tam tikrą sritimi ir domiesi 10 000 valandų, po to tu supranti, kad tu nieko nesupranti, bet aplinkiniai tave laiko profesionalu ir tu esi labai reikalingas. Reikalingas tai reiškia, čia puikiai moka gerus atlyginimus, turi patį įdomiausią gyvenimą. Dabar, kas yra 10 000 valandų? Jeigu kiekvieną mielą dieną 10 valandų nuo širdžiai skirtum tam tikrai sričiai ir tai darytum 7 dienas per savaitę, savaitgaliais irgi, ir tai darytum visus metus, tai per metus laiko tu sukoptum kiek ten, grubiai 3 500 valandų, truputį daugiau, ar ne? Tai liktai po 3 metų tai jau galėtum būti meistru. Bet tik tai vienas yra dalykas, kad iš principo 10 valandų nuo širdžiai domėtis kažko negali, nes tu gali priimti informaciją maksimum 2 valandas. Per dieną tapsme, daugiau tu negalės. Vadinasi, tas laikas nusitęs iki net 15 metų. Bet tikrai apsimoka tą dalyką daryti, nes aš automobilių sporte esu jau daugiau negu 20 metų. Tai pagrindinis dalykas yra toksai. Prisiminkit 10 000 valandų taisyklę ir jinai tikrai suveiks. Tik tai reikia nuoširdžiai domėtis ir, kaip sakė pramonininkų konfederacijos prezidentas, mes čia turėjom visai neseniai diskusiją, sakė, tai, kad jums davė išsilavinimą, tai nereiškia, kad jūs jį pasiemėt. Tai va, tai pagrindinis dalykas yra pačiam būti kaip sugertukui, į gyvenimą žiūrėti nuostabos kupinomis akimis ir tokiu atveju viskas tikrai bus gerai. Tik tai reikia turėti galvoj, aš dažnai sakau, kad svajokit atsakingai, svajonės pildosi, bet tie, kas supranta, ką noriu pasakyti, paprastai uždedu dar tokią žvaigždutę, čia yra papildomų sąlygų vadinasi, tai reiškia, kad visą laiką turėkite galvoje, kad viskas turi savo kainą. Būti specialistu, čia gal turbūt daug kas motyvuoja ir sako, darykite tai, kas jums patinka ir taip toliau, bet žinokit, viskas tikrai turi savo kainą. Taip kad jeigu nori būti specialistu, tikrai reikės daug dirbti, daug judėti. Aišku, kad rašyti komentarus, Delfyje žiūrėti televizorių, gerti alų yra paprasčiau, bet taip tu niekur nenueisi. Tai čia jau toliau yra jūsų pasirinkimas. Renikite, o tu užsiminėjai apie nuėjimą toliau ir apie lenktynės. Ar mes galime pakalbėti truputėlį apie Dakarą? Man atrodo, vien tik tavo pagalba, Lietuvoje Dakaras yra tapo populiarus ir žinomas. Kaip tu nusprendė dalyvauti ir kiek tai kainuoja? Kainuoja daug, apie pinigus visi labai mėgsta šnekėti. Šiaip labai keista, nes aš pradėjau lenktyniauti prieš 20 metų. Tai buvo turbūt kokie 1997 metai, dalis jūsų gal net nebuvo gimę. Ir tuo metu, šiaip aš pradėjau lenktyniauti todėl, kad gatvėje buvau pats greičiausias. Nuo širdžiai, aš dar grįšiu prie to, čia tokia pakankamai nebloga mintis. Ir aš tikrai buvau kelių siaubas. Ta prasme, toksai, kad tikrai greičiausiai tokių net nėra dabar šiais laikais. Ir natūralu, kad tu esi greičiausias Vilniuje.
Tai tu nori tada tokiu atveju parodyti lenktynininkam, kaip reikia važiuoti. Ir aš atsimenu, aš nuvažiavau, nusipirkau pirmąjį lenktyninį automobilį, jisai kainavo pirmasis lenktyninis automobilis 27 tūkstančius litų, tai čia turbūt galėtų būti kokie, na, grubiai 7 tūkstančiai eurų. Paskutinis lenktyninis automobilis kainavo gal 500 000 eurų, tai vat nuo 7 tūkstančių per 20 metų paskui 500 000 kainavo ir pirmasis man buvo stipriai brangesnis negu paskutinis. Nes tuo metu aš neturėjau patirties ir tikrai viskas buvo pakankamai sudėtinga. Čia turbūt ir šnekant apie tą žmogelį iš provincijos, ar ne? Nes aš irgi gimiau pas mane, na, tėvai, jie yra mama gydytoja, tėtis dirigentas, bet iš principo mes tikrai nebuvom kažkokia labai pasiturinti šeima. Tai viską, ką mes padarėm, tai padarėm savo rankomis. Tai va, tai kur aš buvau, tai tapau, nusprendžiau tapti lenktynininku. Nusipirkau lenktynį automobilį, nuvažiavau į Kačerginės Nemuno žiedą, kuriame beje būsiu ir šeštadienį, rytoj, festlap renginys toksai. Ir aš pasikviečiau, nežinau kaip atsitiko, kai esi geriausias liktai trenerių neimi, bet aš paėmiau ir pasikviečiau trenerį į pirmąją savo treniruotę. Mes visą dieną važiavom, treniravomės ir dienos pabaigoje mano treneris sako, klausyk, būk geras, sako, va dabar įveik patį greičiausią savo ratą. Ir aš atsisėdau automobilį. Kačerginės Nemuno žiedas yra 3 km ilgio trasa. Ir aš, nu, nesimenu, koks ten laikas buvo, bet aš tikrai važiavau labai greit padangos, cypė ir taip toliau. Nu ir įvažiavau kažkokią laiką, nežinau, minutę 30 galbūt. Škoda Felicija buvo mano automobilis sportinis, toks ryškiai geltonas. Ir mano treneris pasakė, klausyk, būk geras, o dabar ar aš galėčiau pravažiuoti su tavo automobiliu irgi. Sakau, prašau. Ir jisai irgi atsisėdo ir įveikė savo ratą. Ir jisai pravažiavo 10 sekundžių greičiau negu aš. 10 sekundžių gyvenime nieko nereiškia, bet jeigu mes turime galvoje 3 km, automobilį turi labai greitai, ir turime skirtumą 10 sekundžių, tai įsivaizduokit, mano treneris finišavo, o aš 1, 2, manęs net nesimato, 3, 4, 5. Aš neskaičiuosiu daugiau, bet įsivaizduojat. Ir kai aš pamačiau tą skirtumą 10 sekundžių, ir kai aš žinojau, kad aš esu pats greičiausias, tai man tą dieną iš principo visos mano svajonės sudužo. Ir nuo tada aš pradėjau gyventi tikrai tą žodžio prasme, Kačerginėj, Nemuno žiede, ir treniruotis. Ir pirmąjį sezoną išvažiavau, man atrodo, įveikęs gal 3 ar 4 tūkstančius kilometrų. Ir tik po kokių metų aš pradėjau būti daugiau mažiau vidutinio greičio. Ir ten pirmosios pergalės buvo turbūt gal kaip po 1,5 metų. Tai va, tai faktas, kad tikrai visada reikia labai daug dirbti, įdėti ir... Pagrindinis dalykas būtų gerai, kad žinotum, at kur einat. Aš spėjau, kad jūs nesigirdit. Jungsite, prašau, Gabijos mikrofoną. Aš tada paklausiu, Benedikt. Taip. Įjungi? Ar girdit žmonės? Ne. Benediktai, aš norėjau dar paklausti tą temą. Reiškia, tas momentas, kai tave aplenkė treneris, tu pasijautai, kaip galima sakyti, ir pralaimėjęs, ir pažemintas, ir kai galvoji, kad esi visiškai realis ir tau lygių nėra, staiga tu patiri kažkokį ir pralaimėjimą. Ar daug tokių pralaimėjimų esi patyręs ir jie pakelia tave veikti toliau? Šiaip, šnekant apie pralaimėjimus, labai unikali situacija. Taip atrodytų, kad pralaimėti nėra smagu ir nėra skanu. Bet tik pralaimėjimai moko. Nu, sakysime, vat praėjusiais metais mes laimėjome 1000 km lenktynės. Palangoje vyksta lenktynės, jos turbūt galėtų vadintis tokios didžiausios Lietuvoje ir mes jas laimėjome. Ir kiekvieną kartą, kada vat tu laimi kažką, nu, sakysime, ten tas 1000 km, taip, labai smagu, tu gauni taurę, čia šampanas, merginų šoka, čia daug dėmesio ir visa kita, bet pas mane vidu asmeniškai tai tokie, nu, kažkokia toks tuštuma, arba aš nemoku džiaugtis gyvenime, arba aš nežinau, bet man tai toksai, nu, okei, padarėm darbą, buvom geresni, bet geresni šitoj smėlio dėžiai, čia gyvenime tų smėlio dėžių įvairiaus dydžio yra, sakysime, nuvažiuoji į Dakarą, ten gali gauti per ausis pakankamai stipriai, tai toksai, nu, kaip sakyti, yra kur žaisti tuos žaidimus. Bet kiekvieną kartą, kada tu pralošė, tai tuo metu neskanu, skaudu ir visa kita, bet ta patirtis visgi yra geresnė, nes tada tu galvoji, ką tu padarei ne taip. Kuo tu gali būti geresnis, tu išanalizuoji savo klaidas ir man atrodo, kad, na, iš tiesų, laimėjimai tikrai nieko nemoko. Aš sakyčiau, kad laimėjimai, na, yra reikalingi tik tai silpnai motyvuotiems žmonėms, bet iš principo geresnis tobulėjimas vyksta tada, kada tu turi dar į kažką lygiuotis. Tai tokia mano asmeninė patirtis. Tai nereiškia, kad reikia, na, nelaimėti, nieko panašaus, bet laimėjimai tikrai nieko nemoko, tik tai tu parodai, kad tu esi geresnis už
toje smėlio dėžėje žaidžiančius. Benediktai, vienas iš mūsų tikslų yra motivuoti kiekvieną jauną žmogų atėjusi čia ir šiaip bet kur gyvenantį Lietuvoje ar pasaulyje, siekti savo svajonių, drąsiai imtis veiklos ir būti savo ateities kūrėjų. Vadinasi, mes norime, kad kiekvienas žmogus kurtų savo ir darbo vietą ir nebūtinai ieškotųsi samdomo darbo. Ir aš žinau, kad dažnai jaunam žmogui kyla ta dilema, kad nėra pradinio kapitalo pradėti tai, ką norėtum, savo verslą, įgyvendinti savo idėją. Ir pats užsiminėte, kad nebuvome labai turtinga šeima, bet galėjau įgyvendinti savo svajonę. Ir aš pati turiu tą pačią patirtį, kai lygiai taip pat mes viską pradėjome neturėdami kažkokio pradinio kapitalo ir visuomet tikiu, kad su begalinė idėja atsidavimu gali pasiekti daug daugiau, negu turėdamas pradinį kapitalą. Ką patartumėt jaunam žmogui, kuris galbūt neturi to pradinio starto finansinio, bet turi begalinį tikėjimą savimi? Na, šiaip, nežinau, kaip čia pasakyti gražiau, bet faktas yra tai, kad jeigu tu turi savo kryptį, kurią tu keliauji, jeigu tu tampi geriausia savo srityje, nu, aš nežinau, ta prasme, tiesiog daug kas koncentruojasi į kažkokius rezultatus. Bet man asmeniškai tai atrodo, kad kelias yra gerokai svarbesnis, negu būtent konkretus tikslai. Tikslai gali nurodyti tavo atkrypti, tavo tam tikrą trajektoriją. Nu, sakykime, pavyzdžiui, nu, nežinau, vat, man kažkaip tikslas tai yra tokia kaip stotelė. Nu, tuos metu, vat, eini savo keliu ir kažkurioje vietoje yra stotelė, tu tą tikslą pasieki. Paskui yra kita stotelė, tu vėl eini. Ir jeigu tu esi tik susikoncentravęs į tą akimirką tikslo, tai tokį atveju tavo tu koncentruojasi tik į stoteles. Bet stotelė tai yra, na, akimirka, ta prasme, kaip nuotrauka. Vat, nu, fotografavai, selfie pasidarėm, beje, reikės nepamiršti. Taip. Ir tiek žinių, bet sekundė prieš tai jau buvo kažkas kito, sekundė po to yra kito. Aš nesu tikslas, kodėl reikia koncentruotis, vat, būtent tik į konkrečius tikslus, nes iš tiesų esmė yra kiekvieną mielą dieną tai, ką tu darai. Tai aš manyčiau, kad pagrindinis dalykas yra tam tikri principai, kuriais tu turi vadovautis. Aš jų dabar nebūtinai čia išvardinsiu. Bet 10 tūkstančių valandų yra vienas iš principų, požiūris į tai, ką tu darai, yra kitas iš principų, nes vat įsivaizduok, kad jeigu tu dirbi, tai darbo diena yra 8 valandos. O aš veikiu 24 valandas, tai kas su manim gali pakonkuruoti, dirbdamas 8 valandas, kai aš veikiu 24? Nu, nėra šansų iš principų, bet čia yra tik tai požiūrio klausimas. Jeigu tau įdomu, jeigu tu domiesi, tai greičiausiai ir miegant pas tave vyksta kažkokie procesai, ir tu vakare gali pasibrausinti, paieškoti kažkokias įdomas informacijos, nebūtinai fiziškai kažką daryti. Ir tu nuolatos tobulėjai. Tai čia, sakau, čia yra grinai požiūrio klausimai, o ar reikia būti būtinai savo verslo savininkų, ar reikia būti darbo, ta prasme, reikia būti samdomų darbuotojų, čia jau yra labai didelis klausimas, kurį kiekvienas jūs savo turėtumėt užduoti. Nes jeigu tu turi savo nuosavą verslą, tai tu tokiu atveju tada esi atsakingas už visiškai viską. Jeigu tu esi kažkokios siauros srities specialistas ir tave samdo tam tikrais atvejais, tai tau nereikia galbūt galvoti apie buhalteriją, nereikia galbūt galvoti, kaip išlaikyti kitus žmones ir visą kitą. Tai čia toksai, nesakyčiau, kad vienas arba kitas yra gerai arba blogai. Nebūtinai visi turi turėti savo verslus, tu gali būti samdomas žmogus, uždirbti tikrai pakankamai solidžius pinigus arba labai netgi solidžius pinigus, bet juos tu gali uždirbti tik tai tada, kai tu esi geriausia savo srityje. Nu, Lietuvoje dabar mes šnekame apie tai, kad nemažai žmonių išvažiuoja į Didžiąją Britaniją. Kodėl jie išvažiuoja? Dažnu atveju išvažiuoja todėl, kad už raumenų jėgą tenai moka daugiau. Nes iš tiesų tai atlyginimo dalis yra mokama už darbą, o dideli pinigai arba didesni pinigai jau yra mokami už kompetencijas, už atsakomybės. Tai žmonės paprastai važiuoja dirbti, parduoti savo raumenų jėgą. Bet tik dėl to, kad jie nėra savo srities specialistai, nes jeigu jie tokiais būtų, tai aišku, ir pasaulyje uždirbtų labai didelius pinigus, bet lygiai taip pat juos galima uždirbti čia tikrai labai gerus. Vienareikšmė. Ir aš asmeniškai, tai pavyzdžiui, na, aš nenoriu išvažiuoti iš Lietuvos, man čia žiauriai gera. Aš kai vienu Vilniuje, nu, aš čia gimęs esu, pirmos kartos vilnietis turbūt, tai va, tai
Man čia, man tikrai yra super. Ir ta prasme, aš pažįstu šitą miestą, aš pažįstu žmonės. Taip, aš pakankamai nemažai būnu išvažiavęs, bet man visada smagu grįžti. Mes čia praktiškai neturim kamščių lyginant su kitais didmiesčiais. Čia, sakau, tu turi daug draugų ir visi procesai tikrai puikiai vyksta. Tai nu, pagrindinis dalykas, sakau, kartuojuosi, bet būkit geriausiais. Būkit geriausia savo versija. Aš dar vieną klausimą turėjau. Į tave žiūrint, kyla toks baltas pavydas, kad tu, kai gilinėsi į kažkokią tai problemą arba sritį, tu ją įsigilini labai labai nuoširdžiai. Darai viską ir atiduodi visas savo jėgas. Bet yra daug žmonių, kurie, pavyzdžiui, galbūt neturi tokio noro dar arba neturi tokio įgūdžio tiek atiduoti savo jėgų. Ar įmanoma žmogui, kuris, na, vat, nėra toks gal atsidavęs tai sričiai, išugdyti tą norą tobulinti save ir pakeisti savo mąstyseną? Kad vat, aš dabar dirbsiu nebe 2 valandas, netinginiausio, įdėsiu 8 valandas ar 10 valandų. Na, aš tik galvoju, kad, kaip čia pasakyti, iš principo, na, vat, galim pašnekėti apie knygas. Čia truputėlį yra tam tikras panašumas. Aš manau, kad knygose tu nieko neišmoksti. Daug kas sako, kad gali išmokti knygose, aš galvoju, kad tu nieko neišmoksti knygose. Bet ką tu gali padaryti, tai... Jūs dar net neišklausėt, ką aš turėjau pasakyti. Gerai, tai knygose tu tikrai gali pasitvirtinti tai, ką tu jau žinai. Tai va, tu skaitai, pamatai, kad o, pas mane yra panašiai, tada tu esi gerokai tikresnis. Tai kada tu kažką darai gyvenime ir tau nelabai sekasi, ta motivacija liktai gali pradingti. Bet iš principo, kas yra motivacija? Ar jūs esat savo uždavę tokią klausimą? Man motivacija, aš ieškojau vat, žodžio, kaip jį galima būtų pakeisti, arba formuluotas taisyklės, kas tai yra. Tai man motivacija yra lygu tikėjimas. Jeigu tu tiki, tai tu motivuotas. Jeigu tu norėtum, bet nesi tikras, čia yra tavo motivacija. Jeigu tu savim netikiu, čia irgi tavo motivacija, tik tai praktiškai tu nieko nepadarysi. Tai toksai pilietis Winstonas Churchillis, jisai buvo didžiosios Britanijos premjeras ir beje žmogus, kuris atvedė Europą, didžiąją Britaniją, kurią ką dabar planuoja išeiti, iš tenai jis yra pasakęs. Daug dalykų, bet vienas iš jų yra tas, kad success is going from failure to failure without losing enthusiasm. Kitaip tariant, sėkmė yra ėjimas nuo nesėkmės prie nesėkmės, neprarandant entuziazmą. Iš tiesų, tikrai gali atsitikti taip, kad iš pirmo karto nepasiseks, iš antro karto nepasiseks, galbūt ir iš trečio karto nepasiseks. Trumpa istorija, turbūt žinote Tesla, žinote Eloną Muską. Elonas žmogus, kuris planuoja kolonizuoti Marsą. Tai 3 kartus jie bandė paleisti savo raketą, tą, kuri turbūt pati nusileidžia, aš ten iki galo tos istorijos gerai nežinau. Ir 3 kartus jiem nepavykdavo. Tai 4 kartą jau ir investuotojai nebuvo tokie entuziastingi. Tai Elonas Muskas įsisublefavo ir sakė, kad aš irgi dedu savo pinigus, pamatysit, mums pavyks. Ir 4 kartą jinai iš tiesų pavyko jai nusileisti. Ir nuo to laiko dabar ten dar tie procesai greičiau išjudėjo. Tai faktas yra tas, kad na, jeigu tu tiki, tu pasieksi. Bet jeigu tu pasiduodi, tai tavo irgi pasirinkimas. Ačiū, Benediktai. Ačiū, ponios ir ponai, tai buvo Benediktas Vanagas. Garsus plojimai.